Taigi, sveiki visi, susveikinti Aškutė. Čia yra naujas epizodas, kaip kurti sam serverius. Taigi mes šiandien taipogi programuosime. Šitas video turėtų būti gana trumpas, nes iš esmės mes tiesiog koreguosime šitą kodą. Ir jūs susipažinsite su keletą naujų dalykų, kurie mums pravers labai toliau. Tai jų čia parodimas, man čia jums parodimas tų dalykų pravers, nes jūs turėsite laiko juos prasipraktikuoti. Taigi gerai, pradėsime nuo to, kad ką mes dabar darysime šitame epizode. Tai kaip matote, tai mes tiesiog naudojam definicijas, naudojam labai paprastą kloką, kad pakeistumėm vartų pozicijas. Ir tamsiai, jeigu norėtumėm įdėti antrus vartus, mums reikėtų viską nuo nulio perkodyti. Ne nuo nulio, bet reikėtų tiesiog daug copy paste daryti ir ten būtų daug panašaus kodo, kuris daro iš esmės tą patį, tik tai su kitokiais skaičiais. Todėl mes padarysime vieną sistemą, kurie valdys visus vartus, kurie bus mūsų serverė. Taigi gerai, galim pradėti nuo tokio dalyko kaip masyvas. Taigi, kaip turbūt žinote, kad reikia susikurti masyvą, reikia rašyti new, tada masyvo pavadinimas ir tada du lauštiniai skliaustai. Ir tada lauštinius skliaustai reikia tiesiog parašyti dydį. Tai tarkim dydis bus kokį 10. Ane? Ir dabar mes turėsim kintamąjį, kuris išsisaugos 10 kintamųjų savyje. Ir tamsia, kuo tai padeda? Tamsia, vietoj to, kad mes kurtumėm newkin 1, newkin 2 ir taip toliau, mes galime iš tikro vieną deklaraciją sukurti 10 masyvų. Ir juos valdyti iš tiesų yra gana paprasta. Tarkim, jeigu mes norime išsaugoti į pirmąjį bloką, į pirmą savo masyvo bloką, ten kokį kintamį, mes galime tiesiog labai paprastai padaryti masyvo pavadinimas 0 lygu ten tarkim 201 ir tada tarkim mes jį galim išprintinti su printf funkcija, galim tiesiog parašyti the integeris ir masyvo pavadinimas ir 0. Ir mes iš tikrųjų taip labai paprastai galime jį valdyti. Jeigu, tarkim, norime į antrą įpildyti, tai viskas yra labai paprastas. Tiesiog iš 0 norime pakeisti į vienetą. Ir tiesiog dabar kaip paprastas pavyzdys mums viskas turėtų veikti. Beje, kai masyvo dydį reiškime, mes rašome pilną skaičių, tačiau masyvo blokai prasideda nuo 0. Tamsia, tokį dalyką reikia atsiminti. Nes, tarkim, jeigu išeisime iš boundaries, jeigu parašysime čia 10, mums jau mes kaip klaida, nes masyvo dydis yra mažesnis, negu mes bandome išsaugoti. Tai tiesiog padarome į 0, nes 0 yra mūsų pats pirmas blokas. Ir dabar, jeigu mes paleisime serverį, mums turėtų į konsolę parašyti 201 ir viskas veikia. Tai vat, masyvai veikia taip. Dabar noriu parodyti for loopą. Arba apskritai loopus. Mes juos naudosime, kad valdytume masyvus. For loopas yra iš esmės labai toks paprastas dalykas, kuris irgi sutrumpina kodinimą, nes, tarkim, masyvus valdyti ir, tarkim, kad mes darytumėm, tai yra tiesiog gali būti labai panašus kodingas, tačiau tiesiog bus kita valai. Ir kaip tą galim padaryti, mes galim visą tą padaryti su for loopu. O for loopas yra labai paprastas dalykas. Gerai, jeigu norime skurti for loopą, reikia rašyti tiesiog for, tada skliaustelį ir taip. Ir for loopas turi 3 argumentus, tačiau jie išreiškiami šiek tiek kitaip. Tai gerai, pirmas argumentas yra tiesiog reikia pirmoji vietoje sukurti kokį kintamąjį, tai tarkim aš pabandysiu savo i ir jo reikšmė bus 0. Tada antras argumentas yra sąlyga, tarkim jeigu i mažiau negu 10 ir tada trečias argumentas yra ką daryti, tai tarkim i++. Ir čia yra labai paprastas pavyzdys, tačiau jisai dabar ką padarys, tai sukurs naują i, tada žiūrės, gerai, aš turiu i variable, ką man daryti, pamatys sąlygą, jeigu i yra mažiau iš 10, aš tada noriu i++ padaryti ir noriu įvykdyti visą kodą, kas yra tarp skliaustelių. Ir šitas kodas pasikartos 10 kartų. Tai tarkim, žiūrėkit, jeigu aš dabar padarysiu printf integer i, ir jeigu aš taip sukompiliuosiu, man neturėtų mesti jokių erorų. Ir dabar, jeigu aš paleisiu savo serverį,
man išprintis nuo 0 iki 9 ir viskas tamsia, va tai jo lengvai veikia. Nes jis tiesiog ateina, sukuria naują kintamąjį, tada sako, gerai, jeigu mano kintamasis yra mažesnis negu 10, tada aš noriu tęsti. Ir tada, jeigu aš noriu tęsti, aš turiu dar būtinai padaryti i++. Ir tada, kai aš padarau i++, gerai, jisai veikia labai paprastai, nes jis sukuria naują kintamąjį, jisai padaro, patikrina, gerai, jeigu į mažiau negu 10, aš tada padarau šitą visą dalyką ir tada galų gale padarau šitą, prieš patikrindamas visą kitą. Ir tuose, būtent dėl tokio dalyko, jis gali tai gali žiauriai sutrumpinti kodą, jeigu mes turime kelis vartus ir mes tiesiog norėsime juos labai panašiai tvarkyti, tik tai naudodami kitas koordinatės. Taigi gerai, taipogi dabar noriu parodyti tokį dalyką kaip enumai. Gaila, kad Pavno kalboje nėra struktų ir nėra jokių object-oriented programingo dalykų, todėl mes turime naudoti šiek tiek nešvarų kelią, kuriant objektus. Ane? Tarkim, jeigu mes norime sukurti objektą pavadinimu, tarkim, mašina. Gerai, ką mašina turi? Jeigu mes sukuriam mašiną, mašina turi, ką gali mašina turėti? Mašina gali turėti greitį. Tai tarkim, greitis, ane? Ką dar gali mašina turėti? Mašina gali turėti ten vardą, pavadinimą, tai M pavadinimas, kadangi pavadinimas yra saugomas į masyvą, nes realiai tai tiesiog į kiekvieną bloką įdedama po vieną raidę ir ant galo įdedamas null characteris, kad žinotų kompas, kur pabaigti skaityti stringą, tai tiesiog galim prašyti 30, nes mūsų mašinos pavadinimą tik tai gali būti sudaryti tik tai 30 raidžių, nes mes taip sugalvojam. Gerai. Ir dabar mes sukuriam objektą, kurio pavadinimas mašina, ir mašina turi du kintamuosius, tai yra greitį ir pavadinimą. Jie internaliai jo visame viduje yra išsaugomi šiek tiek kitaip ir šiek tiek sudėtingiau. Tai čia yra tiesiog tokie labai nešvarūs būdai kurti object-oriented programmingą, tačiau mes jį naudosime, kadangi mums viskas sustruktūruoti yra žymiai geriau, jeigu mes darome labai didelį serverį. Gerai. Tai ir kad šitą visą kurti, tai tarkim, kad mes sukurtumėm mūsų mašiną kaip objektą, tai yra biškis nelabai švaru, bet tačiau nekreipkis dėmesio ir dabar aš paaiškinsiu, kaip viskas veikia. Tai gerai, jeigu norim sukurti mašinos objektą, mes rašome new mašina, nes new mašinos pavadinimas. Tada rašome čia du, kaip kad mes kurime masyvą. Ir mes rašome mašiną tiesiog taip, nes mašina jis eis tada į šitą ir tada ten kažkaip internaliai viskas pasidarys ir tiesiog nesirūpinkite dėl to, nes realiai tai gali skelti biškį problemų, tačiau iš esmės yra, kad tai yra, kaip ir sakiau, nėra oficialiai suportinama, tačiau daug kas šitos naudoja, nes realiai be šitų tai čia pražūtis būtų, nes reikėtų labai daug kodinti. Taigi taip, mes sukūrėme naują mašinos pavadinimą ir mes sukūrėme naują mašiną ir mes norime įdėti kokį nors value į greitį, norime nustatyti greitį į 2, tai labai paprastai mašinos pavadinimas, tarp sliustelių jau nebereikia rašyti mašina, bet rašome m greitis ir m greitis lygu 50, o tarkim mašinos pavadinimas M pavadinimas lygu mano mašina ir tarkim dabar, jeigu mes norime išprintinti mūsų informaciją po mašinos, tai tarkim print mašina, print f reikia rašyti, nes aš ir formatuoju ir printinu vienu to, print f procento ženklas S, nes mes įdėsime stringą pavadinimą, važiuoja, tada procento ženklas I, nes mes dėsime integerį, sveiką skaičių, tai greitį, važiuoja greičiu. Ir dabar taip, ir dabar sudedam viską iš eilės, tai mašinos pavadinimas, M pavadinimas ir įdedam tada kitą, tai yra mašinos pavadinimas M greitis. Ir visą tai turėtų veikti. Ir mes gauname vieną errorą. Size arrays doesn't match 60 or destination array.
Kadangi yra toks dalykas, kad jų, tiesiog tai padarom labai paprastai, tiesiog mes vietoj šito dalyko įdėsim format. Gerai, vis tai yra paprasta irgi mašinos pavadinimas, įdedam čia, tarkim, M pavadinimas, Sizov mašinos pavadinimas, M pavadinimas ir tada įdedam tekstą, tai, tarkim, Mercedesas, gerai, ir viskas labai paprasta, ir dabar turėtų veikti. Ir dabar, kaip matote, viskas veikia. Ir dabar turėtų mums parašyti mašiną Mercedesas važiuoja 50 greičiu, kai mes paleisime serverį. Aš, man atrodo, nesukompiliavau. Laukit. Ai, aš ne ten sukodavau biškį, jo. Aš šitą visą ne ten įdėjau. Jo, suriukas, čia mano klaida. Gerai, aš biškį ne ten įdėjau, bet va dabar, jeigu aš įdėsiu į čia, viskas turėtų labai gražiai veikti. Ir dabar, kai aš paleisiu mums serverį, atidarė šitą, mums turėtų parašyti mašina Mercedesas važiuoja 50 greičiu. Ir kai matote, tai veikia. Ir dabar taip, kaip mes visą tai panaudosime? Kaip turbūt jau daugelis supratote, tai mes sukursime kaip ir enumo tipą vartams ir tada išsaugosime savo visus vartus masyvę ir naudosime for loopą, kad mes galėtumėm pavaldyti visus vartus. Ir realiai galite pabandyti dabar sustabdyti video, pabandyti visą tai gyventinti, o jeigu jums nepavyks žiūrėti tiesiog toliau. Taigi gerai. Kaip mes visą tą padarysim? Visų pirma, galim pradėti nuo tokio dalyko, kad susikuriam vartų tipą, nes mes turim keturis variable, kurias mes turėtumėm kurti kiekvienam vartam, ne? Tai mes tiesiog galime susikurti enum vartai. Ką vartai turi? P, vartai turi 4 variable. Tai pirmas yra vartų ID. Laukit, aš gal nerašysiu vartų, tiesiog rašysiu ID. Tada turi timer ID. Laukit, aš object ID įdėsiu. Ir timer ID, kad būtų švariau. Tada turi boolieną. Bool valąją. Ar atidaryti parašysiu. Ir tada padarysiu bool. Ar timer veikia. Ar timer veikia. Ir noriu vieną dalyką, pasakyti, kad nenustatinėkite čia šitoje vietoje joms jokių valoje, nes jeigu mes nustatysime valoje, tai mums tas dalykas tiesiog biški kitaip veiks, nes mes tiesiog nustatysime vietą tam objekte, o ne jo reikšmę. Dabar tai turėti dar 3 dalykus, tai tie 3 kintamieji būtų šitie, kurie yra viršuje. Tai vartų atidaromo greitis, tada atidarytų vartų poziciją ir uždarytų vartų poziciją. Tai galime padaryti labai paprastai, tiesiog padarome taip, gerai, pradėjome nuo vartų daromo greitį. Tai vartų daromo greitis turi būti išreikštas float reikšmė, nes yra skaičiai po gablelio, ir tiesiog rašome float atidarimo greitis. Gerai, tada mes norime išsaugoti poziciją. Pozicija, kaip sakiau, išsaugoma vektoriuose turi 3 kintamosios, kurie yra išreikšti float. Todėl mes kuriame floatą ir mes sukuriam masyvą, kuris turės 3 vietas, nes viena vieta bus x komponentui, kita vieta bus y komponentui ir kita vieta bus z komponentui. Taigi taip, float atidaryti pos ir tada 3 ir tada float uždaryti pos 3. Ir taipogi norime padaryti, kad taipogi šį pavadinsiu tave tiesiog kaip paprastą greitį, ne atidarimo greitis, nes viskas labai aišku. Taip. Dabar mes šitas definicijas, kol kas aš jų nenutrinsiu, nes tai yra tiesiog pozicijos, kurias aš galiu iškopinti. Ir tiesiog aš noriu daryti define vartų skaičius. Ir vartų skaičius kol kas bus 2. Aš tiesiog padarysiu, kad dar vieną tvorą taptų vartais, nes realiai taip, nes tiesiog nenoriu dabar mapinti ir nenoriu kurti atskiro pavyzdžio, tačiau noriu jums parodyti, kaip kurti kelias vartus labai paprastai. Taigi gerai. Ir tada mes ką norime padaryti, mes norime sukurti savo vartų variables, šituos kintamuosius.
Gerai, kad skurti vartų kintamosios, tai mes rašome new, nes mes norime skurti naują kintamąjį. Dabar mes kursime masyvą, kuris bus tokio dydžio, kiek bus vartų. Ane, todėl mes rašome vartai, tada rašome vartų skaičius. Vartų skaičius tai yra mūsų tiesiog paprastas definicija, kuri konstanta, kurią mes išrašėme pačiame viršuje. Ir kompiliavimo metu tai tiesiog bus pakeista į 2. Ir tada mes norime sukurti dar vieną masyvą, tai masyvas masyve. Ir tai bus vartai, kuris atsimins visus mūsų šituos komponentus. Dabar galime tiesiog paversti dar vienas vartus į duris. Ir iš tikrųjų galime dabar ištrinti visus šituos, kad mums išmestų daug erorų. Ir dabar galime viską tiesiog sutvarkyti ir viską išsaugoti į masyvas. Gerai, tai tarkim, pirmas mūsų blokas masyvo bus mūsų dabartinių vartų. Ir dabar galime tiesiog sutvarkyti, kad veiktų mūsų dabartiniai vartai. Kad tiesiog sutvarkom visą dalyką, kad mes išsaugtumėm informaciją on game mode init į mūsų dabartinius vartus. Taip, gerai. Dabar taip. Gerai, tai čia yra mūsų dabartiniai vartai. Ir dabar, kad mes įrašytume mūsų objekto ID į vartų objektą, kuris bus pirmame mūsų vartai bloke, tai tiesiog galime rašyti vartai 0, nes 0 tai yra pirmas blokas, nes masyvo blokai yra numeruojami nuo 0 iki ir taip toliau, nuo 0, 1, 2, nusiprantat, nuo 0 ir tada rašome, į kurią vietą mes norime įsaugoti į object ID, ir dabar object ID mes išsaugome į savo tą kintamąjį šito objekto ID, kai jis bus sugrąžinamas. Taigi, gerai, dabar mes norime pridėti dar vieną. Ir beje, timeris. Visiems vartų timeris. Palaukit, dabar pamastykite. Ne, gerai, nevermind. Ir dabar mes išsaugome šitą dalyką ir dabar galime paversti dar vienus vartus į masyvą. Tai tarkim, dar vieni vartai gali būti, kurie čia vartai gali būti, kurie čia toliau nuo iš tų. Toliausiai nuo iš tų vartų bus, toliausiai bus nuo iš tų vartų, šitie bus labai arti. Toliausiai nuo iš tų vartų bus šitie vartai. Šitie bus arba patys kairiniai, arba patys dešininiai. Gerai, tai tarkim, tu tapsi mūsų antrais vartais. Vartai vienas. Object ID lygu create object. Dabar taip. Dabar mes norime tiesiog padaryti, taipogi, kai mūsų servas pasileidžia, mes norime sutvarkyti mūsų vartai reikšmės, kadangi mes norime nustatyti, ar timer veikia, ar atidaryti į tam tikras valoje. Man atrodo, abu turėtų būti false, nes vartai paprastai uždaryti ir timeris neveikia. Taip, mes norime šitos du nustatyti į false ir mes tą galime padaryti for loop. Ir tai yra tiesiog for loopo tokio kaip ir gale. Gerai, tarkim, kaip for loopą kurti? For for new I lygu 0, I mažiau negu vartų skaičius ir I++ parašome ir tiesiog mes turime tokį labai paprastą for loopą, kuris pereis per kiekvieną, kuris pereis nuo I iki šito masyvo vartų skaičius dydžio. Ir ką mes norime padaryti? Mes norime nustatyti šitos du valą kiekvienam vartui į netiesą, kad būtų netiesa. Tai, kad tai padaryti, tiesiog rašome vartai, tada I, nes I yra mūsų dabar, per kurį itereitinam. Tiesiog iš pradžių pakeisime vieną, paskui eisime į kitą ir visą tai for loopas padaro. Taigi mes einame per I, tai per tą, kurį for loopas iterate, nuperina. Ir tada antras yra, kokią valą mes norim keisti. Mes norime pakeisti ar atidaryti lygu false. Ir tada norime padaryti vartai, ar timer veikia lygu false. Ir tas visus turėtų susidėti, kad mums veikia. Į šiam šeštoje eilutėje neturėtų būti klaidos. Gerai. Tik vat, aš biškį grįžau ir sutvarkiau, iš esmės biškį pasidėjau.
tokį dalyką, kad visas šitas, kaip mes deklaravome, buvo vis dėlto geras ir mes galime tą daryti. Taipogi aš pakeičiau vartų pavadinimą į vartai iš mažosios, nes mano sistema, kaip prašiau, vartai nežinojo, mano kodas nežinojo, ar aš turėjau minėti šitos vartus, ar turiu šitos vartus savo minėti. Todėl aš tų vartų pavadinimą pakeičiau į mažąją raidę. Taipogi reikia vartų tipo nustatyti į vartai enumą. Ir kai taip padariau, viskas man labai gražiai susidėjo ir veikia. Taipogi, matai, yra čia erroro, bet šitie erorai yra todėl, kad aš ištriniau tas 4 variable ir mano šita visa sistema, kurią rašėme pritapam, kad dabar yra nefunkcionali. Taigi galima eiti ir ją sutvarkyti. Taigi gerai, taipogi mes dabar sutvarkime šitos visus dalykus ir dabar galime sėdėti labai ramiai. Taipogi dabar mūsų vartai prasideda tada, kai mes paspaudžiame mygtuką. Visų pirma, manau, sutvarkykime, kad visus vartus patikrintų, o ne tik tai mūsų šitų vartų. Tai galime padaryti viską labai paprastai, tiesiog visą šitą kodą įdame į for loopą, kuri praeitų pro kiekvienus vartus. Taip, tiesiog visą šitą loopą įdam į for loopą ir viskas bus labai paprastai. Taigi, for new I lygu 0, I mažiau negu vartų skaičius į ++ ir viską įdam mes į loopą. Štai taip. Taipogi viską atitraukiam vieną. Ir dabar viskas labai paprastai. Tačiau man vis tiek metų klaidų. Tai nes dabar turime pakeisti kiekvieną variable į tas variable, kurią reikia. Gerai, visų pirma pradedame nuo varto ID. Varto ID dabar bus vartai į object ID. Ane? Object ID. Gerai. Gerai, dabar taip. Player ID, viskas gerai. Taipogi mes galime tave iškelti iš lūpo, nes mes kiekvienam vartam nenorime tave išimam iš for lūpo, nes mes tiesiog šitas dalykas nesikeis nuo vartų ir mes kiekvieną kartą gaudami poziciją bus tiesiog tokia pati, todėl mums, kad sutaupytumėm šiek tiek resursų, galima šito nedėti į for loopą. O šito visi kintamieji bus pasiekiami for loop'e, todėl mums klaidų nesudarys. Bet tačiau visą šitą atėmimą mes turime palikti for loop'e, nes jisai priklauso nuo mūsų vartų pozicijos. O mes lūpinam per kiekvieną vartą, kuris yra serverį. Taigi gerai, čia gaunu ilgį, tada čia viskas kaip ir paprasta, atima taip, tada su timeriais. Gerai, čia su timeriais bus biškai kitaip, tačiau vartų timer ID galime iš karto pakeisti, kad vartų timer ID yra vartai I ir vartai I yra vartų timer ID, jeigu gerai atsimenu, vartų timer ID. Ane? Ai, tiesiog timer ID, gerai, tiesiog timer ID. Gerai, taipogi aš turiu pakeisti, ar vartų timer veikia, tai kad ar vartų timer veikia, galima sakyti vartai I, nes įtareitinam per loopą, ir tada galim pasakyti, ar vartų timer veikia, ar čia vartų timer veikia buvo, jo, ar vartų timer veikia, ar timer veikia įdam, ar timer veikia, ir dabar galima iškopyti visą šitą, įdėti į čia, ar vartyti daryti, tada vartai I, ar atidaryti, man atrodo buvo, ne? Galima pasitikrinti, ar atidaryti, galima dar įpastinti, ar atidaryti, aš pamečiau, ar atidaryti, aš buvau prašęs gerai, dabar galima šitą iškopinti ir galima į čia įdėti. Taipogi, gali atrodyti, kad čia viskas labai sudėtinga, tačiau aš galiu padaryti labai paprastą triuką, tiesiog galiu viską atitraukti ir dabar bus viską biškai lengviau perskaityti. Gerai, ar vartų timer veikia, aš čia dabar galiu pakeisti į šitą dalyką, ane, vartų timer ID, man atrodo, aš kažkur šitą dalyką gavau, vartai timer ID, galima pakeisti, ir tada ar vartai atidaryti, galima pakeisti į vartai ar atidaryti, ir tada viskas čia gana normaliai
Ir dabar, jeigu paleisiu, turėtų būti žymiai mažiau erorų. Ir visi šitie erorai yra viršuje. Gerai. Dabar taip, kadangi timerius turės kiekvienas vartas atskirai, jeigu jis atsidarinės, jis sukurs savo timerį atskirą. Tai tada tam timeriui, iš timerio, kadangi mes aksesinam dalykus, kurie bus mūsų vartuose, nes mes turim aksesinti šitą ir šitą valąją. Ne, šitos nereikia, bet turim aksesinti pagrindę šitas 3 ir dar šitą reikšmę. Todėl mums reikia žinoti iš timerio, kuriuose vartuose esame. Tai galima padaryti einant per kiekvieną vartą ir tikrinant timerio ID su timerio ID, tačiau galima padaryti labai viską paprasčiau, tiesiog kai mes sukuriam timerį, kad mes turėtumėm argumentą ir tas argumentas būtų vartų bloko indeksas, kurį mes tikrinam. Tiesiog mes parašytumėm ID, kurie vartai yra. Tai kad tai padaryti, čia reikia pridėti vieną variable, tai vartų ID. Ne? Ir vartų ID galim parašyti. Tai gerai. Ir dabar, kai mes sukuriam mūsų vartus, kažkur turėtų būti mūsų set timer čia kažkur. Ir set timer, tada mes norime pakeisti į set timer X. Ir tada mes turime. Ir kodėl mes keičiame į set timer X? Nes set timer tiesiog sukuria paprastą timerį, kuris veikia ant paprastos funkcijos, kuri turi argumento, o set timer X sukuria timerį, kuris veikia ant funkcijos ir mes į tą funkciją galime įdėti argumentus. Taigi dabar reikia tiesiog mums paprastai suformatuoti. Jeigu mes norime suformatuoti, tai mūsų formatavimas bus labai paprastas. Tiesiog mes norime įdėti į vartų timer ID. Norime įdėti, mes tiesiog vieną skaičių, tai yra integerį, nes mes integerį galime išreikšti savo ID. Ir taip tiesiog parašome I. Ir dabar tiesiog parašome kablelį. Ir dabar įdedam savo integerį į čia. Ir mūsų tas integeris tai yra varto ID, kitai bloko indeksas yra tiesiog mūsų I. Nes I tai yra per kurį vartą mes perinam. Ir visą tai turėtų vykti. Tik tai mums dabar reikia sutvarkyti iš visą šitą. Ne? Taip. Ir mes to ID galim palikti. Gerai. Dabar taip. Mums reikia multiplier ar vartai atidaryti, visų pirma patikrinti. Mes galime viską iškopinti iš čia ar atidaryti, nes taip yra tiesiog gal biškai lengviau ir mažiau time suconsumins, tai yra laiko suconsumins. Ir taip tiesiog galima padaryti vartų atidaryti. Aš net čia biškai kopinau. Čia reikia kopinti. Bet tačiau mums dabar nelabai veikia, nes mes neturime įkintamojo. Mes turime vartų ID kintamai, kuris yra kaip argumentas ir mums ateina iš tos vietos, kai mes sukuriam timerį, kurį padarom set timer X. Tai gerai. Ir dabar viskas yra labai paprasta. Tai čia toliau yra irgi paprasta vartų ID. Vartų ID, tai čia turima tiesiog object ID. Tai šitas dalykas irgi galima išsikopijuoti iš apačios. Get object ID. Man atrodo, šitoj vietoj turėtų būti. Čia yra pavyzdys. Mes iškopijuojame. Ir dabar įdedam į čia. Į čia. Ir dabar mes turime gauti vartų darimo greitį. Tokio pavyzdžio nėra. Palaukit, vartai vienas nėra. Vartai vienas yra vartų ID. Vartai darimo greitis irgi eina kiekvienam vartais, todėl šitą pakeičiame į vartų ID ir greitis. Ir mums grąžins mūsų greitį vartų. Ir dabar taip. Ir einam toliau. Ar atidaryti mes iškopijuojame šitą dalyką ir įdedame tiesiog čia. Tada vartų ID vėl eina. Tai yra irgi vėl paprasta. Set object pos, vartų ID. Taipogi šitos dar reikės pakeisti, surasti. Ir dabar čia dar yra vėlgi vartų ID. Čia yra X ir Y ir viskas labai paprastai. Ir dabar reikia šitos visus sutvarkyti. Tai ar atidaryti galima vėl iškopijuoti. Įdam vietoj čia, vietoj čia, vietoj čia, vietoj čia
ir dabar iškopijuojame, ar timer veikia ir įdedam į abu apatinius. Taigi, vat. Taip, viskas gana gražiai veikia. Ir dabar, ką norime padaryti, dar vieną dalyką, tai yra pakeisti va šituos du. Ir tai čia yra gana easy. Ir beje, mes dabar lyginsime visus komponentus, ne tik tai Z. Tačiau palaukite, dabar aš pagalvosiu biškį ir nuspręsim. Gerai, iš esmės taip, kad aš nenoriu dabar labai jūsų padaryti, kad būtų sudėtingas video, kai buvo prieitas video, nes prieitas video buvo gana sudėtingas, iš esmės, nes aš introduos naujus dalykus ir iš tikrųjų manau, kad pačios sistemos dabar nenoriu aš labai keisti, nes iš esmės reikėtų introducinti naujus dalykus ir tie dalykai, su tais dalykais atsirastų dar vienos problemos, todėl aš nenoriu lysti į tuos dalykus. Ir jeigu viskas veikia labai paprastai, tada man dar reikia pakeisti Z poziciją ir atidarimo Z poziciją. Ne? Kad aš atskaučiau, irgi čia yra paprasta, vartų ID ir tiesiog aš išduodu atidaryti Z. Palaukit, uždaryti ar atidaryti čia buvo? Man atrodo, čia buvo uždaryti. Uždaryti Z pos. Ne? Ir tiesiog šitą iškopinam, įdam į čia, įdam į čia. Įdam į čia, išsikopijuojam atidaryti, nes čia turi būti atidaryti zapos. Ir dabar viskas labai gerai veikia. Mes galime dvi klaidas. Gerai, pažiūrim. Cam 6 ir Pam 5. Čia turbūt praleidome. Jo, mes šitos praleidome. Ir timer ID mes galime gauti iš... Mums net nereikia naujo to, nes mes galime. Čia yra viskas tas pats. Ir nes mes šaudame timerį su timer ID. Nes mes turime akcentinti timer ID. Ir dabar viskas taip, ir dabar turėtų mums susikompiliuoti. Tačiau taip, čia yra dar viena klaida. Taip, mes viską naudojame, viskas dabar veikia gražiai, tačiau mes šituos turime perkelti į kodą ir mes šitos turime įrašyti į čia. Čia yra ir easy irgi. Tai čia abiem vartam šitos variable bus vienodos. Kodėl aš jas ištryniau? Šitos variable bus vienodos, tai tiesiog galima surašyti taipogi for loop'e, kadangi bus jos vienodos, tai vartai I greitis lygu 0,04 ir tada čia 5 atsiprašau vartai į atidaryti zapos lygu šitas ir tada vartai į uždaryti zapos lygu tas 13,5. Nes, kaip sakiau, vartai yra tiesiog vienoje vietoje ir viskas paprastai. Jeigu jūs vartuose ten tipo jeigu jūs vartuose tipo turėsite skirtingose pozicijose, tai jokių būdų nedėkite šitų dalykų į lūpą, jūs tiesiog kiekvienam vartui priskirsite atskirai, taip kaip mes priskirime object ID. Tai gerai, dabar taip, kai yra vartai, dabar aš noriu pridėti dar vieną dalyką, tai noriu įdėti float atstumas, iš kurio galima atidaryti. Tai tiesiog bus atstumas, iš kurio galima atidaryti vartus. Tai dar vienas kintamasis. Šitą kintamai nustatom į 10, nes realiai mes taip ir darome šitoje vietoje vartai ir tada tas, ir tada 10, nes buvo praeitą tutorialas taip pat. Ir taipogi mes norime perskaityti šitą, tai vietoj šitą 10 galime dėti vartai I ir šitą dalyką. Ir dabar kiekvieną vartai galės turėti skirtingas atstumus, iš kuriuos galima atidaryti. Jeigu bus kažkas, kas norės žaisti su tais skaičiais. Ir dabar, jeigu aš sukompiliuoju, viskas gražiai turėtų susikompiliuoti. Ir jo, viskas gerai kompiliuojasi, viskas veikia. Taipogi, aš galbūt dar biškį sumažinsiu mūsų reikšmę mūsų atstumą iki 5, nes šitie du vartai bus šalia vienas kito,
Tai tiesiog, kad nebūtų labai sudėtinga jų atidaryti ir uždaryti. O dabar, jeigu aš paleisiu mūsų serverį, ir dabar, jeigu aš kuriu tai vartų, man atrodo, šitie, aš paspaudžiu H raidę, laukit, H raidę, kuri čia? Aš. Gerai. Suradau vienus vartus, vieni vartai buvo čia. Aš jau buvau išsigandęs, kad neveikia iš tikrųjų, bet veikia. Tiesiog mūsų atstumas yra gan šiek tiek per mažas. Šitie turėtų būti. Gerai, vienus vartus suradau, kur kiti vartai. Nežinau. Gerai, vieni vartai tai šitie. O kiti vartai... Okei, iš čia galiu atidaryti. Kodėl? Galbūt tai yra tiesiog kaip ir modelio kaltė, nes kartais, jo... Ai, supratau. Realiai tai mūsų atstumas tiesiog yra per mažas. Tai yra modelio kaltė, nes, tarkim, modelis, kurį mes naudojame, galbūt jo koordinačių centras yra kažkur čia, o modelis pats yra čia. Nu, tai tiesiog sampai yra tokių dalykų, bet iš esmės mūsų kodas veikia ir mes, kad jūs veikia, mes esame laimingi. Tačiau, ką galime dar padaryti, reikėtų mums padidinti tą valąją, kad būtų viskas gerai. Ir kaip matysite, mes turime du atskiros vartus ir jie neinterferina vienas su kitu ir jie abu pilnai veikia. Taipogi mes negalime iš tų vartų atidaryti iš šitos pusės, ne? Taip. Čia yra modelio kaltė. Kad tai sutvarkyti, tiesiog galima padidinti mūsų vartų atstumą, kad mes to dalyko nejaustumėm. Mano sampas neišjungia, iš esmės tai jums tiesiog reikėtų padidinti tą kintamąjį ir tada viskas turėtų būti gerai. Ir ačiū žiūrėjimas, jumis buvo Škutės, suteiksime kitos epizoduose. Kitą pamoką aš jums parodysiu dialogus, nes jau iš tikrųjų jau padarėme jau daug darbo, jau iš tikrųjų galime eiti gana rimčiau. Tai parodysiu dialogus, tai yra paprastos lentutės ir tada darysime dar kitame epizode login register su failais, bet failas bus gana sudėtinga. Taigi gerai, ačiū žiūrėjimas, jumis buvo Škutė, susitiksime kitam epizode. Palikite laiką ir subscribe.